Tai sveiki visi, šiandieną pas mus ypatinga diena, šiandieną pas mus didesnė kelionė, tai yra važiuojame į Prienus ir šiandieną yra Prienų čempionatas, Prienų taurė atrodo, iš Druskininkų važiuojam mes tryse, aš Vaidas ir Aurimas, o to jie įlipsim mano automobilį, na ir žiūrėsim kaip čia ką čia. Va, kaip matote, vyrukai lipa automobilį, štai Vaidas, sveiki visi, štai ir Aurimas, sveiki visi, na kągi ir jau dabar susitiksime Prienuose. Taigi štai toksai turnyro oras šiandieną. Šiandieną Prienai mus pasitinka pūga, tikiuosi, kad pūga bus taip pat ir žaidime. Taip atrodo visa salė Prienų, visas sporto kompleksas yra šiandieną skirtas vien tik dartams. Na ir štai čia vyksta prasimėtymai. Neužilgo vyks komandinis žaidimas, na, o štai čia, kaip ir minėjau, vyksta registracija. Čia žaidėjai registruojasi, apšilinėja, štai Vaidas. Vaidas, kaip pasiruošęs? Pasiruošęs, gerai, štai matote visas sporto kompleksas skirtas vien tik dartams. Nu, gal kas nors nematė iš tolumos, aš keliauju štai taip čia į priekį ir štai mėto geriausias Lietuvos žaidėjas Darius Labanauskas. Ir, na, pažiūrėsim, gal iš čia pavyks šiandieną paimti interviu, bet sveiki, štai jisai apšilinėja irgi prieš varžybas, na ir visi kiti apšilinėja paskui. Štai taip apšilinėja Vilniaus Legionas, kuriem priklausiau aš anksčiau. Štai čia matau prezidentą Eriką, na ir štai visi kiti lygiai taip pat smagiai prasimėto. Na, ką tik pranešė, kad dabar vyks finalai tarp klubinių žaidimų, tai yra turbūt žais 4 žaidėjai prieš 4. Na, kaip jums seksis, aš turbūt tiesiog užfiksuosiu, o toliau jau einam ruoštis, nes 12 val. Prasideda mūsų individualus mėtymo turnyras. Taigi iki, ir pažiūrėsim, kaip man seksis. Iki. Štai kaip matote apšilinėjant, prieš tai matėte apšilinėjant Labanauską, dabar matote apšilinėję vieną iš geriausių Lietuvos žaidėjų Barauską, štai Albinas praėjo lygiai taip pat apšilinėję kartu. Na ir pažiūrėsime, kaip jiems seksis, nes jie dalyvauja tarp klubinėse varžybose. Na ir štai, vyksta prasimėtymas. Štai priartinsiu, štai matau stovint Dovydą. Dovydas štai eina pasisveikinti su Prienų komanda, visi bičiuliškai apsikabina, na ir žiūrėsim, kaip jiems čia seksis. Ana Vaidas stovi, taip pat palaiko. Štai stovi Aurimas, Vaidas ir Vilmantas, visi lygiai taip pat palaiko. Ir aš taip pat nueisiu, palaikysiu ir šiek tiek įrašysiu, kaip jiems ten dabar seksis. Totalus laimėjimas, teisingai? Totalaus laimėjimo nebūna, ar ne? Na ir toliau labai liūdna tema, kad neįsirašė garsas, tiesiog pamiršau jį išjungti, o čia matote, kaip Dalius Židanavičius uždaro legą, laimi žaidimą, na ir visi kiti toliau laukia, kol sumes likusieji dalyviai ir prie kito taikinio meta Mindaugas Barauskas ir jisai dabar turi galimybę uždaryti visą žaidimą ir laimėti 4-4 klubinį turnyrą. Ir jisai tai padaro ir žiūrėkit kokios emocijos, pažiūrėkit kaip džiaugiasi žaidėjai, kaip jie sveikina vienas kitą, kiek jiems buvo tai svarbu ir kaip fainai yra dalyvauti taip pat komandoje, o ne tik individualiame žaidime. Pažiūrėkit kokios emocijos, kaip visi džiaugiasi. Na tiesiog labai smagu matyti. Dideli sveikinimai iš visų, štai pasidžiaugia grupelė, toliau visi individualiai eina pasveikinti žaidėjus. Na tikrai džiugu matyti, žiūrėkit koks Dovydų, kiek jam tai reiškia, kokios geros emocijos, štai Vilmantas sveikina. Na ir Prienai laimėjo. Na kągi, man kaip pradedančiajam, ką tik pažiūrėjau, kokiose grupėse žaisiu, su kokiais varžovais man teks susitikti. Na ir ką jūs galvojate, aš esu tam pačiam pogrupiui, kur yra ir Labanauskas. Taigi aš su juo sužaisiu, būsiu tam pačiam pogrupiui ir tikiuosi, kad paims man paimti interviu iš jo, tai yra, na, paklausiu, kągi man naujam žaidėjui
kuris pirmą kartą dalyvauja turnyre, gal jis turi kokių nors patarimų, gal kažką tai. Suprantu, kad gausiu kaip obuolys, bet labai įdomu bus žaisti su geriausiu Lietuvos žaidėjim Dariu Labanausku. Nu kągi, iki. Ir štai čia pas mus prasimėvo Vaidas, Vilmantas, bando šios dienos taiklumą, taip sakoma, na ir nedaug laiko liko, kad mes pradėtumėm savo pogrupio individualius žaidimus. Vaidai, ar patekai į gerą pogrupį? Nežiūrėjai? Nori laimėti, reikia prieš visus laimėti. Aha, gerai, geras patarimas. Nu, Vilmantai, ar tu patekai į gerą pogrupį? Stiprų. Stipru? Ar pas tavai yra Labanauskas? Ne. Šiandieną žaisiu ant 6 taikinio, kaip matot jau Darius Labanauskas treniruosi ant jo, būtent aš papuoliau jo pogrupį. Gerai, kad žaidimas mano pirmas nesu Dariumi. Kągi, mano pogrupio turnyras prasidėjo. Šiuo metu žaidžia Darius su Titu. Na ir žiūrėsim, kaip šitiem žaidėjams šis seksis. Gerai. O, teisėjas pasiruošęs, visi pasiruošę. Važiuojam. Na kągi, tuoj pas mane bus pirmas mačas su Rytis Skripka, Balvočius Arūnas. Na, o po mėtymo žinoma pasidalinsiu savo emocijom, kaip man sekėsi. Na kągi, pirmos emocijos. Pirmą mačą pralošiau 3-2. Pavyko sumesti 180, bet dėja tolimas nusisuko. Nesugebėjau užsidaryti ir mano priešininkas sumėtė labai gerus metimus. Taigi, pirmą mačą pralošiau, žiūrėsim, kaip seksis toliau. Iki. Na kągi, nei vienam, nei man, nei Vaidui, nei Aurimui nepavyko praslysti kitus etapus. Pralošėm savo grupos etapuose, labai gaila, nes ir Aurimui. Ir man šiandieną pavyko turnyro metu susvaldyti 180, tai yra fantastika. Ačiū Dievui, kad tą legą bent jau laimėjau, bet visus kitus dėja pralošiau. Tai pas mane turėjau 3 žaidimus, 3-2, 3-2 ir prieš Labanauską, žinoma, pralošiau 3-0. Šansų beveik nebuvo, nu ką darysi, gaila, kad pirmas turnyras būtent toksai. Tikiuosi, kiti bus geresni, aišku, vėl prasideda tas kvesionavimas, apskritai verta mėtyti dartus, bet, nu, turbūt, kad verta pirmas turnyras, nereikia iš savęs labai daug spausti, bet, nu, šiuo metu nusivylimas yra labai didelis. Na kągi, kada viską praloši, tada, kaip sako, geriausias momentas yra gerų žaidėjų paklausti, kągi daryti toliau. Taigi aš priėjau prie Barausko, kaip jūs matot, jisai antram plane, nenorėjo tiesiai išnekėti į kamerą, bet pasakė porą patarimų, kad labai nenusivylė. Pirmas turnyras, kuriame jisai dalyvavo, taip pat pralošė viską, ką galėjo, išėjo nusiminęs, bet, kaip sakoma, suėmė save į rankas ir toliau viskas, kaip žinote, buvo gerai. Taigi patarimas, jisai pasakė, dėja patarimo negaliu duoti, nes tu pats savo esi patarėjas. Tai yra, kiek tu susikaupsi, kiek įdėsi, kiek darbo turėsi prie savo namų taikinio, nu, iš esmės tiek ir patirties turėsi, bet pagrindinis dalykas yra važiuoti, dalyvauti ir sakė, kad, nu, vienas iš tų dalykų, dėl ko aš nusiminiau, tai yra tiesiog mano pirmas turnyras. Daug tikėjausi, daug norėjau, bet jie nepavyko užsibrėžtų tikslų pasiekti. Tai sveiki, Dariau, ačiū, kad sutikot atsakyti iš tus 2 klausimus. Ir pirmas klausimas būtų, ar atsimena turnyrą, kuriame pirmame turnyre teko dalyvauti? Na, tai buvo 20 metų atgal, atsimenu, elektronikos varžybos buvo Kaune, Palangos gatvėje. Jo, tai su kolega abudu atvažiavom, pabandyti, susigalvoja tokią pramogą ir pirmam rate abudu papuolė per burtus. Tai va, aš laimėjau, paskui pralaimėjom berods 3 vietos laimėtojų, dar vieną legą laimėjau. Tai va, tai buvo 20 metų atgal. Labai ilgas laiko tarpas ir Dariau, gal jūs galėtumėte duoti patarimą naujam žaidėjui, kuris norėtų sudalyvauti tokio pobūdžio turnyre? Nieko, tiesiog reikia drąsiai be baimės važiuoti, žaisti ir tikrai negalvoti, kad namuose gali kažką nuveikti, sakykime, be varžybų. Tai va, tai drąsiai reikia važiuoti, bandyti ir iš daug bandymų vis tiek kažkas pavyks. Na ir dar toks vienas keistas paskutinis klausimas, ar būtina mėtymo lenta, kuri turėtų būti namuose? Aš manau, kad taip, nes visiškai nereikalaujanti daug vietos įranga ir labai gerai namuose turėti pamėtyti, tai čia, manau, čia būtent. Tai ačiū Jums labai ir sėkmės tolimesnė mėtymuose. Ačiū Jums labai. Dėkui.
Labas, Dovydai, ačiū tau labai, kad sutikai atsakyti klausimus. Pirmiausia, kokios emocijos iš šito turnyro ir kurioje vietoje esi ir kur keliauji? Emocijos be galo geros, nes finalą laimėjom. Tai didelės emocijos geros. Ir grupėje iš 3 žaistų 3 laimėjau. Tai laukiu sekančio etapo. Labai fainiai. Vienas iš pagrindinių klausimų, kurių klausinėjau visų, ar atsimeni patį pirmą turnyrą, kuriame dalyvavai ir kaip tau sekėsi? Atsimenu, pirmas turnyras buvo 21 metais Lietuvos Openas, tik tais po pandemijos visos, kai tik paleido žaidimą. Tada mes šiek tiek su Richardu pažaidę nusprendėm sudalyvauti. Laimėjau prieš Latvijį, prieš Lietuvį, pralaimėjau prieš Estą. Trūko vieną lego, kad išeičiau iš grupės, pirmą kartą atvažiavę. Tai buvo irgi labai įdomu, labai smagu buvo, viskas wow. Nu, labai gera atmintis, atsimeni net legus, kurios laimėjai, kurios pralaimėjai. Na, ar galėtum duoti patarimą naujiems žmonėms, kurie galbūt bijo, nedrįsta sudalyvauti turnyruose, bet norėtų? Koks galėtų būti patarimas padrąsinti jiem? Klausimų atsakei, nebijot, mest ir važiuoti. Viskas. Dalyvauti. Nebijot tiesiog, kas nieko neatsitiks. Gerai, ačiū Dovydai, sėkmės tolimesniuose metimuose, tikiuosi, kad paimsi pačią aukščiausią vietą. Jo. Sveiki, Broniau. Labą dieną. Kaip jums sekasi šitam turnyre? Nelabai kaip. Gal galite pasakyti, kokiam klubui atstovaujate? Mažeikių darts klubas. Na ir dabar žinokit, Broniau, toksai klausimas, Darius net prisiminė turnyrą, kuris vyko prieš 20 metų. Ar jūs prisimenate patį pirmą turnyrą, kuriame jums teko dalyvauti? Nu, kuris pirmas neprisimenu, bet daug pirmų kartų buvo. Daug pirmų kartų? Į komandą dar buvo mažai tada. Ir kaip sekėsi tuo metu? Metu neblogai. Ir norėčiau, Broniau, paklausti jūsų tokio klausimo. Gal jūs turite kokį nors patarimą jaunam žaidėjui arba žaidėjui, kuris ką tik prisijungia prie dartų, ar verta dalyvauti turnyruose, ar neverta? Koks būtų jūsų patarimas? Turnyruose dalyvauti verta. Jeigu jam patinka tas žaidimas, kaip įdomu. O sakykit, Broniau, dar vienas klausimėlis, tie žmonės, kurie yra senyvo amžiaus ir bijo dėl senyvo amžiaus pradėti žaisti šitą žaidimą, ar verta to bijoti, ar verta pabandyti? Ne, ko čia bijoti. Žaisti viskas. Norėčiau pasakyti, kad buvau jūsų klube, labai maloni buvo atmosfera, labai tu geras žmogus ir galėtum mūsų žiūrovom pasakyti, galbūt atsimeni patį pirmą turnyrą, kuriame tau teko dalyvauti? 1998 metai gubernijos taurė, Šiauliai. Kaip tau ten sekėsi? Kitą klausimą. Ne, iš tikrųjų neišėjau iš pogrupio, nes tais laikais važinėjo daug ispanų, berods buvo visas autobusas atvažiavęs ir aplamai gubernijos taurė buvo didžiausias turnyras. Tai buvo sunku. Tai tada dar neišėjau iš pogrupio. Erikai, gal tu galėtum patarti arba duoti kokį nors patarimą naujai atėjusiems žmonėms į darbus? Ar jiems verta dalyvauti turnyre ir kaip tai galėtų įvykti? Pirmoje eilėje apsilankyti savo miesto klube. Ir ten pasibandyti jėgas, pasitarti su esančiais žaidėjais, išbandyti inventorių, ką mėto, kaip mėto, kokią techniką ir taip toliau. Į trajektoriją neikit. Tai va, apsilankyti savo klube, tai yra svarbiausia. Na ir paskutinis klausimės, kaip tau šiandieną sekasi? Šiandien, kaip būtų keista, gerai, išėjau iš pogrupio. Tai sveikinu tave, sėkmės toliau ir gerų tau metimų. Ačiū už atsakymus. Ačiū. Iki. Iki.